Tai labas iš mano naujo vlogo, aš čia fotkinuosi, filmuojuosi, pasižiūrėjau, ar dantų nėra lūpdažio. Nėra. Šiandien yra trečiadienis, man atostogos, prisikliavau nagus šiandieną, pasidažiau, susitvarkiau, pagaliau susitiksim su drauge, draugė dar dirba iki dviejų, tada varysim namo ruoštis, puoštis ir mes varysim pasivaikščiot, kažkur pasifotkinti, tai žodžiu, šiandien yra nuotraukų diena. Čia tokia suknelė, dar niekad nebuvo jos net apsivilkus, bet jos žiauriai giliai iškirpta, tai aš taip nenoriu fotkintis, tai užsimedžiau kailį, bet yra belekai karšta, o dieve. Jo, tai žodžiu, ką, yra nuostabus oras, o ne, tulpės prasiskleidė, yra žiauriai šilta, taip ir tai dar buvo šalta, šalta ir dabar žiauriai atšilo, tai aš buvau gal dar staigi nulėkti mišką pasifotkint. Sustatybų. Tai pagaliau normaliai atrodau, užsilipinau magnetinės blakstienas su magnetiniu lineriu. Bet man reikia būtinai naujo linerio paprasto juodo, nes mano tas, kur turiu, jis jau yra senai pradarytas, aš nebenoriu, nes jis jau, nu, tiesiog nevėra pats šviežiausias. Būtinai reikia nusipirkt, bet jo juodą laukia. Jo. Tai einu, ką nors dar kitko apsirengęs, jau daugybę nuotraukų tokių turiu ir galvoju, dar staigi miškų nuveik, bet tada kažką tokio ilgo. Aš dėl to laikau kamerą jungtą, nes žinau, kad čia būna. Žiūrėkite. Dieve, kokie balti šikniukai. Nu va, atėjau pasifotkint. Lauka iš tikrųjų labai vėjuota, bet visai šilta. Ypač ant saulės arba judant, tai labai fainai. Iš tikrųjų gerų daug gavas nuotraukų, tai labai džiugas. Dabar varau namo, persirengti ir tada su drauge susitikti. Ir tada vėl fotkintis. Tai žodžiu, šiandien trys outfitai. Pagaliau užsidėjau savo pečių plunksnas. Pamatysit nuotraukose. Pasiekit mane Instagram'e. Parašau čia. Tai ką, keliauju. Jau yra plukių, geltonų ir baltų, fainai, ir pažiūrėkit, kiek žibučių, ir ten dar narcizai. Nu va, pabam su drauge, koks gražus saulėlydis. Pabam su drauge ir aš dabar pakeliui namo dar atvariau įdėjimą. Nusipirkt eyelinerą, labai tikiuos, kad daugiau nieko nepirks. Nu, turiu sąrašę keletą dalykų. Išspringau. Eyelineris, kūno losionas ir panašiai, tai pasižiūrėsiu, ko bus ir tikiuos nieko neprisipirksiu. Nu, gal dar kažko užkas. Kaip gražu. Jo, tai yra sąrašo keletas dalykų, bet stengsiu tik iš sąrašo pirkti. Demas mano mylimiausia parduotuvė iš tų viso paprastų kosmetikos parduotuvė, kaip vat, būtų Lietuvoje Drogas ir Eurokas. Tai šitas yra mano pats mėgstamiausias. Lemba, radau šitų ledų.
kažkada esu mačius, kad tokie bus. Radau čia ne vynas, beje, čia sultis aronijų. Tai bus šiandien man vakarėlis. Ir pažiūrėkit, koks sulėlis fainas. Vau. Tai ką, važiuoju namo, beveik pusė 7 jau. Noriu pavakaruot. Bet jau tokie mažiukai eina savo. Kaip įsivaizduojam Rafaelo ledus, taip ir toks ir skonis. Žiauja skonu. Ir vėl tamsu, ir vėl visą dieną praėjo. Aš nesuprantu, kur aš dedu tą laiką, bet man neužtenka laiko dienoj, nors ir atostogauju. Tiek daug visko norėčiau nuveikti ir laivą norėčiau dar padaryti, reik nuotraukas pasižiūrėti, video susikarpyti. Nieko nespėjau. Tai va, sultas. Toliau, ledus žinoma suvalgiau, ašgi neturiu kameros, dėl tos priežasties, kad ledų nevalgyčiau, bet tada visus suvalgau. Čia yra mažiau cukraus turintis tokie susipusryčiai, jau nebeturėjau, man kava baiginėsi, tai dabar visai parku bio ir kad būtų fair trade, žodžiu, ekologiškai ir bla bla bla, tai 250 gramų apie 6 eurus kainavo. Neapsimoka didelės pirkti dėl to, kad išsiaromatizuoja jinai. Gerai. Kiek aš čia išleidau? 43. Tai jo, tas sultis 5 eurai. Bus kaip vynas. Pomidorai va tokie. Noriu pastaryti avokado toastas. Tai avokadas, žinoma, bio ir tokie pomidoriukai. Taip pat radau šitų surelių, jie yra pas mus kaip šaldyta priekė, tai atsišildysiu. Taip, toks sūris jau esu turėjus, čia aš šiaip nemėgstu minkšto sūrio, bet šitas labai skanus su nealkoholiniu vyno, super praeitas atostukas per užpraeitas tiksliau rugsėjo mėnesį. Tai dabar radau vėl, labai labai patiko šitas man. Čia yra tas toksai sutirštintas sviestas. Kaip mano draugas turiu, tai aš irgi užsimaniu, nes jis yra skanesnis. Aš žinau, kad su tais nagais, va taip galėčiau visą dieną. Kaip yra? Koks fainas jausmas? Nu, negaliu. Tai kokosų pienas. Papildymas tiesiog, nes tiesiog pamačiau, čia yra mano ir draugui šitie šniūrai. Tie rūkštus šniūrai, tai labai draugui mano patiks, visa burna išdega. Jam labai patinka tokie gominukai. Tai paimu ir to nusivešiu. Taip, bio avietas, kažkia, ačiū, kažkoks kuponas, galbūt, ir tas paštetas labai man patinka, va, pavyzdžiui, draugas negali pakęsti paštetą ir visų kepeninių produktų, man paštetas patinka, nors aš kepenų nemėgstu, bet paštetas žiauriai mėgstu. Taip, ir DM išleidau 30 eurų, labai mažai išimties tvarka, dezodoranto man reikia pas draugą jau, nes baiginėjasi, tai atsargą. Labai greit man baigės akių makiažų valikliai, tai nežinau, ar čia namė dabar, pas draugą tikriausiai ten daugiau dažausi, tai nusivešiu. Šiaip neblogas, kaip nevėjos tokia sudėtis, dar visai nieko man visai patiko. Nemačiau net jokių kvapiklių, tai, nu, aišku, čia 2 sekundės ant odos, tai tokį pasiėmau. Baigės man jau beveik kūno losjonas namuose čia, tai pasiėmau tokį, be jokių kvapiklių ir panašiai, tokia sudėtis. Ganėtin ilga, bet šiaip tai tikrai nebloga, kaip visi kiek čia kainavo. Atrodo, 3 kažkas. Jo, 4 eurus jisai kainavo. Nagai, o dieve. Ir pasiėmau, atsimenu, atsakiau, kad noriu šviesios pudros. Tai pasiėmau va tokią pudrą. Neutralaus tono N porcelenas. Dar buvo raus porceleno, o kadangi mano yra gal svodo, tai neėmiau raus, tai pasiėmiau per tą porceleną, gila nebuvo šilto porceleno. Tai susimaišys, jeigu ką, su savo to geltonuoju. Ir man, aš užsitepiau testerį ant rankos, dabar mano ranka tai atrodo, čia rūžė važiūrė, bet žinot, mano veidas iš tikrųjų yra gelsvas. Tai labai labai tiko man prie odos tono. Radau tokį, va šiandien būtų prireikę, nes šiandien su tais vatos pagaliukais valiausi, va toks yra make-up remover pen iš Maybellino. Tai aš tikrųjų labai reikalingas dalykas lineriui pataisyti. Ir paskutinis, last but not least, tai dėl ko aš ėjau dėmą, tai dėl to, kad, kaip sakiau, man reikėjo naujo, kaip pasakyti, skysto linerio pravedimo, kaip
senoviai, bent sakydavo, senoviai, ką senoviai, 2006, kai pradėjau to domėtis. Tai skysto lainerio reikėjo, nes juos iš tikrųjų nereikia ilgai laikyti atidarytus, jie pradeda rūkti, o akis, žinot, yra toks dalykas labai jautrus. Tai va, pasiėmiau waterproof, nes man dažnai ašaruoja akis, tai žiūrėsim. Tai va, toks apsipirkimėlis mano. Ir dabar, dieve, man vėl taip bus gaila makiažą nusiplauti, bet žiūrėkit, visai gerai tos garbanas laikos. Susipyniau daugybę, daugybę mažų kasyčių nakčiai. Dabar, ką aš norėjau sakyti. Susidedu viską, turiu dar maisto iš vakar, pasišildyti reikia, nes nenoriu išmesti. Ir noriu būtinai pasižiūrėti, ką aš šiandien prisifotkinu. Dieve, blakstienos beje magnetinės apdeitas. Žiauriai fainos, toj parodysiu kokas čia, nes man jau ir draugė klausė. Tai nesveikai geros. Va, tokios. Ar dėl... Esu pirkus jau senokai ir nepradarius dar buvau. Tai buvo vienos blakstienos, toksai va, linerio šepetėlis ir magnetic gel liner. Tai čia yra toksai kaip skystas lineris. Ką aš noriu pasakyti? Kažkaip šiandien pamirštu. Atsimenu, atrodžiau, čia neseniai pirkau linerį klijus. Tai patiko, bet man šiek tiek akis ašaroja. Bet su šituo, čia aišku, yra dar kitas lineris ant viršaus. Nes šitas magnetinis, jis toks yra tirštas. Sunku, iš tikrųjų, su jo dirbti, bet dėl tiesiog, nu, kur klijuojas blakstienos. Ir žinokit, visiškai nedirgina akių. Blakstienos, žinoma, su mag... Žodžiu, neišsitepus. Tiek ledų suvalgiau. Nu, žodžiu, labai patiko, labai gerai laikosi, buvau vėjyje, belio kokiam ten tuose laukuose, taip jo ta buvo, visiškai nieks nenukrito, galai neatsiknoja, tik jas fokusuoja, draugi irgi pagyrė, tai žodžiu, rekomenduoju, jeigu pamatysit, nusipirkit. Mano kol kas favoritas, labiau patinka negu tas lineris klyjai. Tai žodžiu, labai labai fainai ir tų magnetinių aš kažkur dar turėjau. Ai, turėjau magnetinės dar, nu, kažkur turiu turėti, nesuprantu, kodėl nerandu. Vėl bus mano šiukšlynuose. Žodžiu, turėjau tas, kur susikibina dvi magnetinės, bet tragedija ten gavosi, visiškai buvo katastrofa. Nes jos kažkur kabo vidurie kės, tai žodžiu, tikiuos dar aš jas rasiu kažkur, nes galėsiu naudoti su šito magnetiniu lineru. Nežinau, kaip nusiema. Tikiuos gerai nusims, bet visai patinka man. Ne visai, o labai patinka. Tai kol kas favoritas. Ir tokios visai natūraliai atrodo, man patinka. Čia žinokit, aš specialiai taip darau, kai žemiau kaba. Man labai gražu, kai yra lineris va taip, o blakstienas kaba žemiau. Man taip atrodo tokia princesiška. Tai ką viskas. Nu, aš taip savo graži šiandien. Taip retai tai būna. Labai retai būna. Negaliu atsižiūrėti, sorry. Viskas. Pasidarau arbatos. Susidedu dalykus į šaldytuvą ir varau žiūrėti, ką aš čia gero prisipotkinau. Taip, gaila valytis makiažą, pažiūrėkit, yra beveik 10 vakaro. Dažiausi prieš 12 valandų. Ir net nesubėgo į raukšlelės šešėliai. Nors mano užkritusios akis, tai taip gaila dažytis, taip gaila plautis, aš negaliu. Bet rytoj aš vėl dažysiu, rytoj vėl bus... Diena, kai aš būsiu graži. Ir to pasibaigs. Jo. Nu, on fleek, ne? Tai labas rytas iš ketvirtadienio. Aš labai gerai išsimiegojau, mane pažadino paukščių čiulbėjimas, saulės švietimas. Tai pasidažiau, nežodžiu, išsimaudžiau, pasidažiau, papusirčiavau, tiesiog susipusirčiau greitai ir viskas. Ir dabar vat aš taip fotkinuosi. Kaip jau mano juodi plaukai. Be makiažo tai tragedija visiškai netinka, bet aš kartais užsimanau juodų plaukų, tai galvoju, jeigu labai išsinorėsiu, tai nusipirksiu tiesiog geros kokybės peruką, natūralių plaukų, ilgų. Tai šitas tai tik pažaidimui, dėl fotkių. Be kepurės atrodo grinai labai dirbtinai, tai jeigu nešiojat perukus, tai dėkitės kokią kepurę, tada iš vis, jeigu geros kokybės, gali ir nesupras niekas, kad su peruku. Tai va, tai galvoju, gal nusipirkt juodą. Tikiuos mane užblokuos copyright'as, mano mylimiausia dina šiuo metu. Jo, o, kaip čia, kaip tokia mums šitame fai, o, čia darysim fotkių,
Vau, wow, viskas, atsinešu statyvą. Labai tinka iš tikrųjų ta tamsiai žalia su terakotos spalva. Žiūrėjau, tinka, dėl to čia gerai žiūris. Ir žiūrėkit, kaip skruostai atsišviečia. Gaila, nesigauna tokios fotkas kaip video man galvas. Kažkaip nepagauna tų visų spalvų, nežinau. Dar viena iš mano mėgstamiausių dainų šiuo metu. Bet jos, man atrodo, Instagramą nebuvo, tai gal copyright'as negaudys. Sorry, dabar turėsit su manim klausytis. Kaip tokio išvesoj, tai visai tinka iš tikrųjų man tie juodi. Labas dar kartą, aš tai tokiam stiliui šiandieną, jis yra įkvėptas mano naujos, mylimiausios youtuberės, įkeliu video, kokią aš bandžiau šukoseną pasidaryti ir man neužteko plaukų, aš galvoju, kad tikrai man užteks. It's Anna, the pretty shepherd, and today I want to show you something super casual, one of my favorite everyday hairstyles. Braids that are this long usually bother me when I'm working, so I like to keep it up in a crown by flipping the braid up. And I'll use the twisted shape around my head. Čia yra tokia ale fake šita karūninė kasa. Tai čia susisukam ir tada gale susipinam kasą ir kasą apviniojam aplink galvą. Ir man nebeužteko, mano čia kažkur baigęs kasa, jeigu jie taip užkėlus. Aš galvau, kad pilnai užteks. Bet vis tiek fainai gavosi. Čia norėtus gal kažkokios sagės, kad paslėpti tą vietą, bet nu, nelabai matas iš tikrųjų. Tai aš šiandien, pažiūrėkit, užsidėjau savo rusišką skarą, šituos auskarus. O, tai varysim su mama, dabar varau pas mamą, dar čia biškai reikia sutvarkyti, Jėzau. Varysiu pas mamą ir varysim kur nors pasifotkim, nes man šitas įvaizdis tai yra nerealus. Žiauriai fainas, žiauriai, labai patinka. Aš dabar tiesiog užsimaniau nueiti kokį labdaryną. Pigius rūbus ir pasiknis ir paaiško tokių senovinių rūbų. Nu, žiūrė užsimaniau, bet viskas uždaryta. Tai ačiū Dievui, turiu prisipirkus visokių įdomių dalykelių. Tai žodžiu... Galiu šitą atiduoti, jeigu nori, va šitą va. Visa šitą? Jo. A ne? 4 eurai gėlytė, 4,40. Jo. Įkišu į bet kokį dubenėlį, čia nebus jokio vandens. Aha. Krokai. Čia yra totalus krokai. Per aukštai filmai nebūs. Metusi, žiūri. Tai ką, atėjom į tokį raganų mišką? Čia yra raganų miškas. Tai tikrai kaip raganų miškas? Nu taip, pasižiūrėk. Tu dar gali raganą sutikti? Nu tikrai kad. Nu tikrai kad, žinau. Tikrai kad. Miškelis, ohoho. O dar toliau bus visokio miško. Čia norėsiu pasipauti. Andrukau, einam toliau, ten dar gražiai. Sakai, dar geriau. Na, aišku, taigi čia tik tais pradžia. O dieve. O tu galvoji, čia prie pat kelio dar kas nors gero. Einam. Bus tokių kraupių vietų, kur atrodo, kad esi nerealybėj. Eik su savo. Taip. Gerai. Nerealistiškai. Tokiai biškiai paraleliai. Kaip tu mano šukosina šiandien? Nu, labai graži. Nu, tai iš viso, nu graži mergina. Ką tu, ką tu? Kaip pasidažius. Nu, svarbu, turi drobę. Ant ko gali tapyti? Susikurti įvaizdį. Šurnado pamatyti. Va. Radai. Indrė ragana pametė nagą. Tai prisikliuosiu. Čia yra bairis. Čia mes einam, aš sakiau, barstom daiktus, kad rastume kelią grįžti. Nes čia galim ir pasiklysti.
Tai tu numetei nagą. Gerai, čia girdė. Gerai, kad aš pasiruošęs viskam visada. Čia yra darbščiųjų rankų būrelis. Reikia viską turėti. Aš visada viską turiu. Aš žirkutę, siuliukus. Aš turiu vaistų visada, visokių kokių. Siuliukų, žirkučių, pas mane nebūna, dildyčių. Kad kažko nepasimčiau. Nu, tu nuo mažų dienų viską susidėdavai pagal sąrašiuką, jeigu važiavome ekskursiją. Tai jau 2 dienas prieš būdavo planelis, ką susidėti. Ir aš niekada jos netikrindavau. Nes žinodavai, kad aš viską pasiūsiu. Per daug visko. Atsimenu, net barbę sudėdavau viską į kelionės. Viskas būdavo į tašiuką sudėta. Nuo A iki Z. Rimtai aš planuodavau ant lapelį. Taip. Tai susižiūrėdavai, užrašų knygutį, tą reikia. Prašau. Nu va, koks būdus miškas. O kokie medžiai? Čia yra tie medžiam po 200 metų. Eina savo. Čia buvo, sakė, katastrofa, buvo labai labai žiauri audra ir išlaužė visus medžius. Čia kažkelintų metų, prieš 150, nu labai labai senai. Ir su rankom čia atsodino tos miškus, tos medžius. Tai, turbūt grybų daug yra. Reiktų. Kad čia kažkaip nieko nėra. Nebūna tų grybų, ne? Nu aš nesuprantu, kas čia per kraštas. Dar į namelį sudėti. Tas vienuolį. Bitė. Jo. Vienuolį. Nu, bet nerealus miškas, eina savo. Kokie medžiai, kokie grožiai. Nu, vau. Wow. Kokios formos. Eina savo. Jeigu esi menininkas, tu čia daug matai. Ten kažkoks raganų namas. Atsakai, čia esi. Nu. Eina savo. Ir ten labai gražu, miškai paina. Čia ateisiu su tą raudoną suknelę. Yra tokių mažų eglučių, matai? Geras. Čia vaikeliai, tų. Nu. Kaip klykia. Skrido? Ne, ten eisi, dabar rankom, pažiūrėjau, parodys. Matau. Viskai grybės, ką? Mhm. Yra grybienų. Nu, lapė turbūt gyvena. Nu, tai kažkas gyvena. Arba kokie nors žiurkėnai. Nu, graužikai. Nu, graužikai. Nu, va, per kaimo vietą užimta bambais. Labas rytas. Aš vakar iš tikrųjų atvariau pas draugą, bet nieko nebefilmavau. Tiesiog pračilinom, jisai dar šiandien dirba home office, o aš susimontavau video ir dabar pabiškį ruošiuosi ir eisiu kažkur pasivaikščiot. Šiandien darau tai, ką labai mėgstu daryti, tai belia kur nuvažiuoti ir eiti be tikslo. Tai žodžiu, irgi šiandien net nežinau, kur važiuoti, ar į centrą, ar čia kažkur netoliese. Tai centre iš tikrųjų daug kur yra ta kaukių prievolė, tai aš labai nenoriu laukę su kaukė vaikščioti, tai žodžiu, manau, tada į tą centrą nevažiuoju. Ir draugas klausė, kur varysi, žinai. sakau, net nesivaizduoju, tai pasiūlė man čia tokį, kurie važiuoja visai su kalnų dviračiais. Tai čia dabar reikėjo pavažiuoti keletą stotelių. Aš su mašina žiūrį tingiu, nes reikia čia parkuotis, kur ieškoti su autiku, yra žymiai paprasčiau. Tai su autobusu pavažiavau 3 stoteles ir turėčiau atsidurti čia tokiam parke. Parke miške, galim sakyti. Aš ten esu buvus, bet iš kitos pusės yra toks didžiulis. Gelendė norėjau sakyti. didžiulis parkas, miškas. Miesto pakrašty netoli autostrados, tai tiesiog aš eisiu eksplorinti. Eisiu be tikslo pasižiūrėti, kas čia gero. Šiaip norėjau architektūros pasižiūrėti, bet sakau, miestą su tom kaukiam vaikščiat laukia, kai šviečia saulė. Ai, ne. O, kaip gražu. Čia dabar tie krokai visur kaip išprotėję žydė. Ir tokios ale
Žinau, kaip jos vadina, žibuoklė mes vadinam. Vadinamo. Aš visiškai nusišneku. Tai šiandien esu buvus. Žiūrėsim, labai man patinka eksplorinti. Patogiai apsirengiau, džinsai tokie va, mano labai seniai aulinukai. Kažkada buvo patys mylimiausi, bet biškiau pasinešiojo, tai dabar tokiam ėjimam į miškus. Jo, tai šiandieną 14 laipsnių turėtų būti. Yra vėjuota, bet saulė yra vėlia kokia kaitri, tai fainai. Kur nors gal atsisėsim. Tai aš taip kopūsto principu apsirengiau. Tai jeigu bus karsta, turėsiu kaip nusirengti. Jo, tai čia toks va miesto pakraštys. O, rododendrai užžyti. Kaip gražu. Jau prasideda šitas metų laikas. Nors iš tikrųjų šiemet labai vėlyvas pavasaris. Pernai jau vasario vidury pradėjo rododendrai žydėti. Šiemet va tik dabar pirmą kartą pamačiau. Labai galvoja pavasaris, ta šalta žema. Tai liūdna iš tikrųjų, kaip netina tas pavasaris ir dar lockdownas. Žodžiu, nieko viskas, jau man atrodo, atsisveikinam su žiema. Čia biškeli kaip kurorte. Čia toksai tipinės vokiškas namas. Nu, ne vokiškas, bet Hamburgo toksai tipinis namas. Ir jau po truputėlį pradeda medžiai žydėti, tie gražiai žydintis medžiai. Kaip gražu. Taip, čia yra keliukas, apie kurį kalbėjo mano draugas. Ir sakė čia lysti ir tada jau bus daug pasirinkimų, į kurią pusę eiti. Tai ką, ir einame. Ką tik mačiau voverytę. Ai, va, kaip jie čia. Supratau. Matot voverytę? Kokia faina. Faina. Tai nuvariau aš varlę nuo kelio, nes čia važinėja daug dviračių gali suvažinėti, kita jau patinoja, bet tą vieną nustumiau nuo kelio. Kad nesuvažinėtų, nes tokia sustingus, nedužinojom ką daryti, nes manęs labai išsigando. Nu, koks grožis, aš negaliu, kaip faina yra vaikščiot, jezu, man čia tašką, kaip faina yra vaikščiot miške, va taip, bet tikslo, aš beje iš tikrųjų gerai orientuojas, nenoriu girtis, bet pasigirsiu, gerai orientuojas, dabar navigacija neveikia, nes ryšio neužtenka, koks šiai įdomas gėlės, augalai, navigacijai nebeužtenka, ryšio, nes ryšio nėra, bet įsiminiau kelią, žinau, kad reikia tiesiai, nes aš noriu naiti tokius viržių laukus. Tai va, tai niekad čia nebuvau, bet manau, kad naisiu, neblogai. Pirmasis rugelis šiais metais, kurį matau. Nu va, radau savo viržynus. Pagaliau. Nu ką, pasiekiau savo tikslą, norėjau ateiti prie šito medžio. Paskutinį kartą buvau irgi rugsėjai. Net padusau. Bet labai gražu. Čia biškai pasidėsiu. Jeigu skrūzelės nesuės manęs. Nu va. Va galiau biškai paulsiu. Na jau.
Nuo jų 8 km, dar reikės biškelį pareiti iki autiko, bet žinoma, nebe ta ilga, nebe pareičiau dar 8. Čia gal koks kilometras, 2 darbas, tai bus šiuose 10 šiandieną. Oi, ten norėjau sakyti. 10 kilų šiandieną, super, labai džiaugiuosi. Gaminsim vieną patiekalą, pamatysit gale, kas gausis. Tai svogūnai česnakai, tada kalakutienos kepsnys, patarimas mušti va taip, o ne su tais dantytais metaliukais, nes suardo mėsos skaidulas per daug, miltai su prieskoniais, kiaušinis ir džiuveseliai. Taip pat daug aliejaus iš tikrųjų reikia pilti, neutralaus, pavyzdžiui, rapsų. Ir pirmiausia, kepsniukus dedam į miltus. Iš abiejų pusių, tada į kiaušinį, irgi iš abiejų pusių žinoma. Galima kiaulieną imti iš tikrųjų, bet mes norėjom paukštieną šį kartą. Ir tada į džiuvesėlius iš abiejų pusių. Va. Štai taip pasidarom 2 kepsnius, jeigu dviese. Logiška. Ir pasikepinam svogūnus su česnakais pirmiausia, tai čia visada yra pirmas žingsnis, nu, dažniausiai, nes jie tada atiduoda savo kvapus į tą aliejų ir vėliau galima dėti visą kitą. Tai dėjom šį kartą cielus tos grybus, šiek tiek pomidorų pastos, kai grybai šiek tiek apkepia dėl spalvos. Tada čia yra daržovių sultinys, tai va, daržovių sultinio įpylėm ir darysim čia padažą. Va, skirstom pomidorų pastą. Ir grietinėlę. Tai va, čia bus grietinėlės padažas su grybais. Reikia tiesiog pavirti, mes šiek tiek per ilgai virėm. Ai, va, čia norėjau parodyti, čia toks bairis, kada žinot, kada jau galima skrudinti ar kepti, va, kai burbuliukai eina iš medžio pagaliuko, tai va, skrudinam. Šitos kepsnius norėjom tokiu šnicelių, žinoma, reikia nusausinti čia dar va, tų žolelių. Per ilgai iš tikrųjų perveriam padažą, norėjusi šiek tiek skistesnio, bet, nu, skonio reikalas. Tai va, toks labai labai easy patiekalas, labai skanu, labai sotu. Labai patiko. Ir visą dieną va toks oras, visą laiką. Pavasaris, brūkšnelis, ruduo, rudeninis pavasaris. Prisiminiau, kad nesirodžiau, šiandien yra šeštadienis. Vakar aš buvau vaikščiot, tai beveik 10 km ir nuo jų. Jo, tai šiandien žiūri skauda kojas, prasme raumenų jau skausmas, kaip po sporto gero. Ir šiandieną mes tiesiog čilinom, aš išsimaudžiau, galvą išsiplovau ir buvom parduotuvė apsipirkti. Darysim dabar, toj parodysiu ką. Yra tragiškas oras, tai realiai, bet aš šiandien ir sakau, nieko nebenoriu daryti. Aš tiek dariau kiekvieną dieną, kad aš jau sakau, nieko nebenoriu daryti. Man jau užtenka. Ir dabar toks labai sveikas patiekalas, tai pamatysit irgi, kas bus. Suspjausto morkas, neprivaloma jas labai lygiai supjaustyti, nes jos bus vėliau sublenderiuotos. Svogūnas. Imbieras. Tai nusilupam imbierą. Ir irgi susipjaustom. Irgi nebūtina labai smulkiai. Čia mes galvom, kad nusipirkom pipirą aitrųjį, bet nusipirkom paprastą kažkokią papriką, tik tokios rūšės. Šiek tiek aliejaus įpilam į puodą ir sumetam realiai visas daržovės. Jas šiek tiek apkepinti.
Nu, kaip matom, dar sviesto įdedam dėl skonio, galima šitą žingsnį ir praleisti, tada bus veganiška. Čia yra daržovų sultinys, likęs mum nuo vakar. Čia prikolas. Ir kokosų pienas. Nu, jeigu praleidus tą žingsnį su sviestu, tai grinai bus veganiškas patiekalas. O čia jau baigėsi veganiškai, prasideda mėsiškai, tai čia toks mažiukus burgeriukus darėm. Su tokio burgerių formavimo, su tokiu dalykėliu. Esat kažkas klausę iš jūsų apie jį, bet mes pirkom tiesiog įprastam prekybos centre, be jokios firmos. Bet būna Amazon'e panašiai. Rašykit burger patty maker, pavyzdžiui, galbūt kažką panašaus rasit, jeigu iškosit. Tai va, dar šiek tiek va, tai paploninom. Ir sublenderiuojam sriubytę. Tai va, taip jinai maždaug atrodo. Ir žinokit, buvo belė kaip skanu. Dar prieskonių labai patiko ir iš tikrųjų ganėtinai sotų buvo. Ilgai tikrai po to dar nevalgėm. Darėm tiesiog dviejų žingsnių vakarienę. Jo, čia biškai tame tarpe atsigėriau kažko įdomesnio, kaip savaitgalį. Čia irgi prikolina, kad tada jauna pirštą. Čia tokie bairiai pas mus. Wieder nicht. Kaputt. So, die mache ich schön dünn, ja? Nu, realiai viską matot, net nėra ką komentuot. Pasidarėm tokius mažiukus burgeriukus su pilno grūdo duonelėm. Tiesiog viską matot. Va čia taupom. Taupom, maisto negalima išmesti. Labai griežtai, draudžiama. Nu, pasišildo morkaitį tas duonelės tokias. Jos rūdos, nes jos natūralaus grūdo. Nu, aišku, čia jau nebe taip natūralu. Bet mes tokį miksą pasidarėm. Buvo iš tikrųjų labai skanu. Čia burgerių tiesiog padažas. Labai rekomenduoju, žinok, labai patiko. Tokiam vieno kasnio burgeriukai. Nu, dviejų, trijų kasnio. Grįžau namo. Nu, ir būtų gražu, kad galėčiau augalus turėti namuose. Bet negaliu, nes užpuolė suknistos musytės. Tai aš dabar ką tik susisakiau tokias mini lervas. Nes tos musytės gyvena žemėje. Jos atrodo grinai kaip tos vaisinės musytės, bet čia yra kita rūšis. Jos gyvena žemėje ir kenkia augalą. Aš galvau, kad jos tik šiaip ten dauginasi, bet jos ėda šaknis. Tai efektyviausias iš tikrųjų būdas yra užsisakyti tokius mini kirminiukus. Yra iki 1 mm ilgio, nematome praktiškai plika akim ir nekenksmingi. Ir jie suėda tas sušiktų musyčių lervas. Dabar aš nežinau, ką man daryti. Nes šalta laukia, bet namuose belekas darės, aš išgaudžiau po vieną, bet žemai jie tos suknistos musytės. Nežinau, ką daryti. Paliksiu jau čia laukia tas gėlės, nes aš negaliu čia skraido, dabar jau išgaudytas, bet negaliu pakęsti naminių gyvūnų bestuburių. Bestuburių naminių gyvūnų. Nu negaliu. Fui. Tai pagaliau prisėdau, pasidarau tokį veganišką patiekalą, čia yra ryžiai, paprika, įvairios sėklos ir panašiai, kokosų pienas, kario padažas ir žiūrėsiu Emilijos vlogą. Ir va ir čilinu, nors to vakaro labai mažai liko. Tas laiko keitimas tai nervina mane. Žadėjau jį panaikinti, bet niekaip nepanaikina. Keitinėjom ir keitinėjom tą laiką. Tai aš atsisveikinsiu šitam vloge. Ir ačiū, kad žiūrėjot. Kažkaip užsimašiau. Ačiū, kad žiūrėjot, laikinkit, komentuokit ir pradėsiu rytoj naują. Rytoj yra pirmadienis, grįžtų į darbą, bet bus trumpa savaitė, 4 dienų savaitė ir 4 dienos laisvas. Galėtų visą gyvenimą tai būti, ne? Būtų žiauriai gerai. Tai ką, oras vėl šudinas, nežinau, kur yra pavasaris, dingęs, visiškai nėra jokio pavasaro, o jau balandis beveik, tai net sunku ir patikėti, nes oras tai kaip lapkritė. Žodžiu, tokia liūdna gaida, atsisveikinu ir susitiksim labai greitai. Ate.